Nara, Laima, Kamaitė. Naujojo teatro vadovė. Thank you.
kreipiuosi į Jūs mūsų santarvės priesaikos žodžiais. Visur ir visada saugokite ir skleiskite santarvės idėją. Siekite tolerancijos bei supratimo tarp žmonių, tautų, kultūrų ir religijų. Nesitaikstykite su blogio bei neteisybe ir visame kare ieškokite gėrio vardan tiesos, meilės ir santarvės. Kokie iškilūs ir tautų žodžiai, kokie religijų prasmė, moralinė ir pasaulė. Ir aš laimingas, kad šios santarvės priesaikos žodžius pirmieji ištarė čia santarvės idėja, kurią puoselėjo amžiną atilsį mūsų santarvės kavalieriai, kardinolas Vincentas Sladkevičius, monsinjoras Kazimieras Vasiliauskas, tėvas Stanislovas, Justinas Marcinkevičius ir daugelį kitų. Žmogus laimingas, jis nejaučia pykčio, pavydo, jei jis myli, jei moka atleisti, suprasti, papuoselėti, spinduliuoja gerumą. Sako, kad sugebame atleisti ir turėti amžinus interesus, o ne amžinus priežus. Ne tik vienas žmogus iš šalies gali išauginti meilę, kuris savo šakų šalmėsi pasiektų kitų žmonių širdį. Pačios tribūnų, net rapstamasi, net ir kartais necenzūrinės žodžiai, kai oponentus norima atleisti, o ne jį įtikinti. Kai neieškama santarvės, užmirštama tolerancija kito minčiai. Todėl dažnai, ir kuo toliau, tuo dažniau, norisi šaukti. O žmogau, suprask amžinąją santarvės idėją ir į tavo teis vadinti. Žinia, Stepono Nekrošiaus, Birutės Petraitytės, Sigito Remčio, Stepono Vaičekausko, Algirdo Vėgėlės, Sigito Stankūno, Česlovo Juršėno, Karolinos Žukauskaitės, Vidmanto Daugėlavičiaus, santarvės ordino kavalierių, Romualdo Budrio, Antano Gintaus, Editos Mildažytės, valią. Mūsų daugelio valią. Skelbti 2012 metų santarvės ordino kavalierių žmogų, kuris nesiekdamas asmeninės naudos skleidžia meilę ir santarvę, žmogų, kuriam santarvė ir meilė artimam, ne žodžiai, o gyvenimo būdas. Žmogų, kurio kūryba, žmogui, kuris savo dainomis labdaringą veiklą pavertė 10 000 žmonių ir ne tik Lietuvoje. Sielas privertė pamirti mūsų šalį, peržiūrėti savo pažiūras į savo tėvynę Lietuvą. Daugelis klausėsi jo dainų. Sako ir sako, mylime savo Lietuvą, apdovanodami aukščiausių santarvės apdovanojimų būdintojas ir privalai juo visada būti. Santarvės fondo valdybos ir fondo steigėjo sprendimo Andrius Mamontovas apdovanotas santarvės ordinu pro legenda Concordia už santarvės puoselėjimą. Jam taip pat įteikiama ir santarvės vėliava, santarvė nešančia, santarvė skleidžiančia. Gerbiamas Andriau, prašau šį apdovanojimą priimti. Thank you.
pirmiešti, koks yra jausmas. Tiesą sakant, iš pradžių šiek tiek buvo baugu, kai man tai žmonės suplanomis visada šiek tiek yra baugu. Labai yra didžiulė garbė pastatytam, aš atsidūrti, čia galbūt pastatytam, atsidūrti šalia tokių žmonių, kaip Justinas Marcinkevičius, kuris man yra didžiulis autoritetas. Aš ilgai galvoju, kas yra santarvė. Žodyne, atsidaro žodyną, yra pasakyta, kad tai yra vienybė, harmonija. Manau, kad santarvės pirma yra veikimas iš vienų. Žmonės, kažkokia ta grupė žmonių, ar gal net ne grupė, bet visi tų žmonės. Arba žmogus kažkokioje aplinkoje, kai žmogus su kitais žmonėmis veikia iš vienų, tai toks žmogus yra vedamas santarvės jausmo, veikimo iš vienų. Ir tą jausmą mes kiekvienas turbūt išgyvenam savo gyvenime ne vieną kartą. Tai kaip ir visi kiti jausmai, tai yra kažkokios akimirkos, kada mes išgyvenam tą santarvės jausmą. Prisimenu, aš kaip padavau apie savo gyvenimą, tai aš pirmiausia tą jausmą išgyvenu šeimoje. Šiandien pasakyti jums visiems ačiū. Mikrofoną mūsų Seimo narius pasveikinti
visiems mums, mūsų kultūrai, mūsų tėvynė ir paprasčiausiai esate padorus žmogus. Aš atėjau netušiom rankom, atėjau su tokio leidimu. Šita knyga yra bendras Rusijos ir Lietuvos projektas. Šitoj knygai yra 122 personalijos rusų tautybės žydų, bet tie, kurie savo kūrimą, savo darbus, savo gyvenimą atidavė Lietuvai. Ir tarp jų paskutinis herojas šitoj knygoj yra Viktor Vasilievič Mamontov. Tai yra profesorius, tai yra mokslininkas. Tai yra žmogus, kurio darbai žino žymus radiologas, kuris buvo pradininkas šitą sritį, kai tik pradėjo šitą lietuvą. Aš labai jaudinuosi darbą. Ir jis tikrai irgi, kaip ir jūs, tarnavo Lietuvai. Ordino kavalieriai, garbūs valdybos nariai, kolegos, garbūs svečiai. Mano pavardė Juozapaitis. Iš ties, kodėl visi jau visi kartu su savo pavardę, kas ne. Bet aš tikrai šiandien čia atėjau ir galiu tuo tikrai, nepasididžiuoti, bet turiu būtinai tą pabrėžti, kad aš atėjau būtent kaip Seimo narys. Nes kaip Vytautas Juozapaitis kultūros atstovas, aš savaime būčiau atėjęs. Aš noriu pasakyti, kad iš šitos garbės tribūnos garbaus kalbėtojo buvo paminėti politikai, kurie ne visada atsižvelgė į tautos lūkesčius ir norus. Bet iš ties, ačiū Dievui, kad gyvenam demokratinėje valstybėje ir žmonių valia kartais tos sudėtis ima ir keičia. Džiaugiuosi, didžiuojuosi, sveikinu ir linkiu nenusivilti nei politiką, nei politikais, o jeigu nepatinka, eiti į politiką ir bandyti keisti Lietuvą, kad jie įsigrautų santarą. Сейчас.
Show.